Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Galimai neteisėtai laisvę paleidus nuteista į Kybartų pataisos namuose laukiama tyrimų išvadų ir organizuojami mokymai. Europos dienos proga konkursai ugdymo įstaigose. Išrinkti dailiausiai rašantys pradinukai. Pastarosiomis dienomis plačiai aptarinėjimas galimai neteisėtas nuteistojo paleidimas iš Marijampolės pataisos namų Kybartų sektoriaus. Su tarptautine narkotikų mafija siejamam kolumbiečiai duris atvėrė ilgametę darbo patirtį sistemoje turintys pareigūnai. Pastarieji suklupo interpretuodami teismo nutartį. Po įvykio įstaigoje suskupta organizuoti papildomus mokymus ir laukiama tyrimo išvadų. Marijampolės pataisos namų Kybartų sektoriuje pastaruoju metu įtempto laukimo nuotaikos. Kauno apygardos prokuratūros organizuotojo iki teisminio tyrimo metu aiškinamasi, kaip už neteisėtą disponavimą narkotinėmis medžiagomis nuteistas kolumbietis galimai per klaidą galėjo būti paleistas į laisvę. Su tarptautine narkotikų mafija siejamas Diego Murillo įkalinimo įstaigoje Kybartuose kalėjo kiek daugiau nei metus, kai gerokai anksčiau laiko jam atsivėrė vartai į laisvę. Nuteistasis, apie kurį kalbame, kur buvo paleistas iš Kybartų pataisos namų, tai į Kybartų pataisos namus praeitais metais buvo atvežtas, jisai buvo nuteistas už narkotinių medžiagų kontrabandą ir skirta 9 metų laisvės atėmimo bausmė. Atvežtas tik tai praeitais metais, bet jisai jau atlikęs 4 metus laisvės atėmimo bausmės. Kaip nuteistasis, jisai drausmės pažeidimų nedarė, elgėsi pagal vidaus nustatytą tvarką, nebuvo kažkoks išskirtinis. Tačiau nuteistajam nusišypsojo išskirtinė sėkmė. Teismo pripažintas kaltu veikiant organizuotoje grupėje, neteisėtai įgyjant ir laikant didelį kiekį narkotinės medžiagos kokaino ir skyrus 9 metų bausmę, į laisvę kolumbietis išleistas kur kas anksčiau. Nuteistasis buvo parašęs kasacinį skundą ir aukščiausias teismas išnagrinėjęs kasacinį skundą priėmė nutartį, kurioje panaikino apeliaciniam nuosprendyje paskirtas laisvės atėmimo bausmes. Pataisos namai, Kybartų sektorius Marijampolės, gavęs tokią aukščiausio teismo nutartį, konstatavo, kad neliko teisinių pagrindų laikyti pataisos namuose nuteistai. Tačiau, kaip paaiškėjo jau kitą dieną, šis konstatavimas buvo neteisingas. Lietuvos aukščiausiasis teismas gražino bylą nagrinėti apeliaciniam teismui, tačiau Diego Murillo turėjo likti suimtas. Manoma, kad pareigūnai tiesiog klaidingai interpretavo teismo nutartį. Suprantant, kaip yra, interpretuoti reikia ne vieną tą nutartį, reikia visų trijų instancijų, teismų instancijų sprendimus reikia žiūrėti. Tai yra pirmos instancijos teismų sprendimas, tada apeliacinės instancijos teismų sprendimas ir tada kasacinės instancijos, tai yra aukščiausių teismų nutartis. Reikia žiūrėti, paėmus visus tuos sprendimus ir juos skaityti bendrai. Tai tie pareigūnai to nepadarė? Dabar sunku pasakyti, yra, kadangi yra pradėti patikrinimas, kalėjimų departamentas pradėjo patikrinimą, Kauno apygardos prokuratūra pradėjo iki teisminį tyrimą, aš manau, šitie patikrinimas ir iki teisminis tyrimas atsakys iš tuos klausimus, ar buvo padaryta viskas, kas privalėjo būti padaryta. Sprendimą paleisti nuteistą jį pasirašęs Marijampolės pataisos namų direktoriaus pavaduotojas sistemoje tikrai nenaujokas, tačiau vertinant svarbę nutartį vis tik suklupo. Pareigūnai tai yra, kuris pasirašė tą paleidimą, tai, paleidimą perdavimą valstybės sienos apsaugos pareigūnams, tai yra virš 20 metų tarnybos šio sistemo. Įskaitos skyriaus darbuotojus taip pat tai turi pakankamai darbinės patirties. Sako, kad tuo momentu jie suprato, kad neliko teisinio pagrindo laikyti nuteistą į pataisos namuose. Kad būtų ne taip suprasta ar interpretuota teismo nutartis, Marijampolės pataisos namų direktoriaus praktikoje sako nepasitaikę. Vadovas tikisi, kad tai tiesiog žmogiškoji klaida, o kad jų nepasikartotų, įstaigoje nedelsiant imtasi priemonių. Organizuojama
specialistams dirbantiems su nuteistų asmens bylomis, su papildomi mokymai, aiškinimai, taip pat kalėjimų departamento mokymų centre organizuojami mokymai. Jeigu tyrimo metu bus nustatyta, kad anksčiau minėti pareigūnai kalti, už tarnybos pareigų neatlikimą baudžiamasis kodeksas numato baudą, areštą arba laisvės atėmimą iki 2 metų. Šiandien Europos diena. Šią progą Marijampolėje minėjo ugdymo įstaigos. Profesinio rengimo centre vyko konkursas Pažink Europos šalį. Smalsučio pradinėje mokykloje pradinukai varžėsi anglų kalbos konkurse. Jau 9 metus Marijampolėje gyvuoja tradicija. Pradinukų anglų kalbos konkursas skirtas Europos dienai paminėti. Į Smalsučio pradinę mokyklą susirinkusius konkurso dalyvius nuotaikingai pasveikino ir sėkmės palinkėjo šeimininkai. Pasivaržyti konkurse ir pasitikrinti anglų kalbos žinias panoro 29 trečių ketvirtų klasių mokiniai iš 15 savivaldybės mokyklų. Šiuo konkursu siekiame patikrinti vaikų žinias, siekiame, kad jie kalbėtų angliškai, ugdytų komunikaciją, kalbos, kad jie galėtų laisvai užsienio kalba bendrauti su bendramžiais. Kaip žinot, dabar užsienio kalba yra labai populiari ir be anglų kalbos jau mes neįsivaizduojame savo gyvenimo. Tai vaikai patikrins savo žinias, ką išmoko ir tiesiog smagiai praleis laiką. Pradėjome pirmais metais dalyvavo 7 mokyklos, o kuo toliau, tuo daugiau. Reiškiasi, parodo, kad šitas konkursas yra labai reikalingas, mokytojus labai iniciatyvos, nes jeigu nebūtų mokytojų, tai nebūtų ir mokinių dalyvaujančių šitame konkurse. Šiemet dalyvauja net 15 mokyklų ir mes labai tuo džiaugiamės. Konkurso dalyviai per 45 minutes turėjo spręsti pagal pradinio ugdymo bendrasis programas parengtas testo užduotis. Testas yra truputėlį sunkesnis negu kasdieninės užduotys, bet aš manau įveikiamos, nes mes ir ateiname parodyti savo geriausias žinias ir įgūdžius. Testus rengia darbo grupė, komisijos nariai iš anglų kalbos mokytojų su savo patirtimis ir dar konsultavomis su Marijampolės kolegijos dėstytojams. Pasiruošę nugalėti, išspręsti, nedaryti daug klaidų ir parsinešti į mokyklą 1 vietą. Marijampolės profesinio rengimo centre vyko projekto Mokyklos Europos parlamento ambasadoriais konkursas Pažink Europos šalį. Jame be šeimininkų dalyvavo Daugų, Plungės ir Ukmergės technologijų ir verslo mokyklų komandos. Moksleiviai parengė pasirodymus apie 4 Europos šalis – Graikiją, Italiją, Olandiją ir Prancūziją. Konkurso nugalėtojais vertinimo komisija išrinko Daugų technologijų ir verslo mokyklą. Nugalėtojai buvo apdovanoti bilieto ekskursiją į Europos centrą, kitoms komandoms įteikti padėkos raštai ir prizai. Siekiant ugdyti ir puoselėti rašto kultūrą, Saulės pradinėje mokykloje kasmet rengiamas dailaus rašto konkursas Plunksnelė. Šiemet jame ranką išbandė gražiausiai rašantys pradinukai iš 13 savivaldybės mokyklų. Marijampolės Saulės pradinėje mokykloje jau ilgametė tradicija tapęs dailaus rašto konkursas Plunksnelė, kur susirenka gražiausiai rašantys pradinukai iš įvairių savivaldybės ugdymo įstaigų. Džiaugiamės, kad kasmet vis didėja mūsų dalyvių skaičius. Šiemet iš 13 mokyklų mokiniai rašo dailų rašto. Anksčiau rašydavo apie 5-6 mokyklas, bet kasmet auga, norinčių dalyvauti vis didėja ir tuo mes labai džiaugiamės. Vis augantis konkurso dalyvių skaičius džiugina konkurso organizatorius ir rodo, kad šiame technologijų amžiuje vaikai nepamiršta dailaus rašto ranka. Keli ne taip gražiai rašo, bet taisosi ir daug vaikų gerai rašo. Konkurse dalyvaujantys vaikai ne tik demonstruoja dailų raštą, bet ir praplečia žinias, nes tekstas, kurį rašo dalyviai, kasmet parenkamas informatyvus. 2019 metai yra skirti vietovardžių metams paminėti Lietuvoje, tačiau mes ir skyrėme šiai temai. Žinome, kad Lietuvoje yra labai linksmų vietovardžių pavadinimų, tai pirmiausia klasėse pasikalbėjome su vaikais apie tai. Ir šiandien vaikučiai rašo tekstus ir sužinos, kodėl Trakai vadinasi Trakai, Alytus, kokias pavadinimas Vilkijos, Tauragės, kokia kilmė pavadinimo ir taip toliau. Anot pedagogės, nesvarbu, kokie laikai bebūtų ir kiek be pažengtų technologijos, dailus raštas ranka visada bus svarbus ir reikalingas.
Pirmiausia, tai mes vaikams sakom, kad raštas, gražus raštas, tvarkingas raštas, tai yra atskleidžia žmogaus kultūrą. Kad mokytoja ar nesvarbu kitas žmogus, jeigu jis paima vaiko sąsiuvinį, jau vien tik jį pavarčius galima pasakyti, kaip vaikas stengiasi mokytis, koks yra jo vidus. Kaip mes sakom, kad yra mokslininkai, kurie pasako iš rašto, koks žmogaus charakteris. Tai dar tuo pačiu mes ir ugdom vaiko stropumą, tvarkingumą, nes pradinėse klasėse tai yra mūsų pagrindinis darbas, kad vaikas ruoštųsi tolimesniam gyvenimui. Kantrybės, aišku, reikia daug rašyti gražiai. Nebūna taip, kad mes daug klaidų darom ir mes nepiešam ant sąsiuvinių. Nes mums mokytoja pasakė, kad sąsiuviniai yra panašu į mūsų dokumentus. Skiriam tam laiko, skiriam tam dėmesį, kad vaikai vis tiek mokėtų gražiai rašyti. Ir, nes mes vaikam ir dabar, vat, kaip tik buvo šventė, labai graži motinos diena, tai koks šiltesnis gali būti sveikinimas, vis tiek jisai ranka parašyta, tai knygelės vaikai kūrė, žodžius rašė, tai visur ta rašto kultūra reikalinga. Na, o šį kartą gražiausiai rašančiais savivaldybės pradinukais tapo pirmokas Jokūbas Mikaitis iš Ryto pagrindinės mokyklos, antrokė Goda Levulytė iš Saulės pradinės, Ryto pagrindinės mokyklos trečiokė Smiltė Mažėtytė ir ketvirtokė Gabija Labačiauskaitė Saulės pradinės mokyklos auklėtinė. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje atidaryta Petro Armino progimnazijos mokinių kūrybinių darbų paroda Ką akys pamatys, tą rankos padarys. Ši paroda tai ilgamečio darbo rezultatas. Petro Armino progimnazijoje puoselėjimus ilgametės meniniais kūrybos tradicijos. Apie 20-mečius čia veikiančiuose meninio ugdymo būreliuose vaikai ne tik prasmingai praleidžia laisvalaikį, bet ir vysto savo meninius gebėjimus bei kūrybiškumą. Šių neformaliojo švietimo ugdymo programų veiklos rezultatą galima išvysti viešojoje bibliotekoje. Parodoje eksponuojami floristikos būrelio ir dailės studijos linksmos spalvos narių darbai. Tie, kurie dirba floristikos būrelyje, naudojo įvairias gamtines medžiagas ir kūrė darbelius iš gamtinių medžiagų. O dailės būrelio vaikai, dirbdama su jais stengiausi tiesiog jiems suteikti kuo daugiau žinių apie technikas. Kaip sakoma, suteik turbūt vaikui galimybę, išmokyk jį dirbti, suteik įrankius, kuo dirbti, parodyk visas technikas ir tada leis tam to vaiko fantazijai skristi. Kad neužgesint kūrybiškumo, tai va, atėję į būrelius, ko gero, daugiau negu pamokose, jie gali leisti tam savo kūrybiškumui skleistis. Parodoje savo darbus pristato 36 mokiniai. Aš dariau iš visokių sėklų, iš povo plunksnų. Turiu vieną mandalą padarius, tada du piešinius ir tokia vieną vazą iš gamtinių medžiagų. O tai visko labai daug padarė. Kodėl tau čia įdomu šituose būreliuose? Tai nes man patinka visokius darbelius gaminti. O iš ko labiausiai patinka? Gal iš gamtinių medžiagų. Mes dirbdamos po truputį, išmokdami kažko vis naujo, sugalvojom, kad reikia pasidalinti tuo, ko išmoko mūsų vaikai, kad galėtų tą mūsų patirtimį pasinaudoti ir kitų mokyklų vaikučiai, jeigu jiems patiks mūsų darbelį. Mano manimo, jeigu kiekvieną penktadienį vaikai neskuba namo, o laukia prie menų studijos durų, kol ateis mokyto, aš manau, kad tai tikrai jiems patinka. Jauniesiems kūrėjams sėkmės linkėjo pedagogai, gausiai parodos atidarymą susirinkę tėvai ir vietos valdžios atstovai. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Jūsų dėmesio lauksime rytoj. Referendumas – visuotinis šalies, regiono ar valstybės piliečio apklausos būdas, balsuojant dėl tam tikro klausimo. Lietuvos Respublikos Konstitucijos 9 straipsnyje sakoma, svarbiausia valstybės bei tautos gyvenimo klausimai sprendžiami referendumu. Tavo balsas privalo būti išgirstas. Ateik balsuoti!
20-asis tarptautinis sakralinės muzikos festivalis Džiūgaukim Aleliuja šį sekmadienį vėl kviečia pabūti kartu. 11 valandą Marijampolės kultūros centre solistų konkursas Jaunieji maestro, o 14:30 Vilniaus kultūros centro moterų choro Liepos pasirodymas. Šis choras surengs koncertą ir Švento Arkangelo Mykolo bazilikoje 16:30. O 18:00 Švento Vincento Pauliečio bažnyčioje šventos mišios ir sakralinės muzikos vakaras su Vilkaviškio katedros choru ir Marijampolės kultūros centro kameriniu choru Suvalkija. Gegužės 12:00 jau šį sekmadienį. Jei nori taikos, Doc, ruoškis karui. John Wick, excommunicado in 3, 2, 1. Keanu Reevesas, ilgai lauktame veiksmo filme. Jonas Wickas 3. Žiūrėkite kinuose nuo gegužės 17 dienos. Džiaukitės kiekvieną dieną, nes gyvenime daug kas pasikeičia, tačiau brangiausias turtas, artimieji, laiko patikrinti draugai išlieka šalia. Padėkos žodžiai – puiki dovana gimtadienio ar kitos sukakties proga. O kad gražiausios šventės akimirkos ilgam išliktų atmintyje, spalvinga palinkėjimų puokštė kartu su muzikiniu sveikinimu kviečiame padovanoti per Marijampolės televiziją. Užfiksavote įspūdingas atostogų akimirkas, bet negalite jų peržiūrėti? Turite senų vaizdo įrašų, kuriuose įamžinta jums brangi šventė? Marijampolės televizija siūlo jums puikią galimybę vėl atgaivinti galbūt jau pamirštus ar ką tik patirtus malonius įspūdžius. Tik pas mus vaizdajuostės perrašymas į kompaktinę plokštelę už priimtiniausią kainą. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota su pragiedruliais be kritulių. Vėjas pietryčių 3-8 metrų per sekundę. Nakties temperatūra 5 laipsniai šilumos. Ryto diena bus mažai debesuota, kritulių nenumatoma. Pūs pietų vėjas, jo greitis 4-9 metrai per sekundę. Dienos temperatūra 16 laipsnių šilumos.